Nu, gerbėmieji, radau tokį video. Tenais matosi kairėje šviesiai geltonas debesis, dabar sprogimas. Bute nenatūraliai, per daug gražia raudona spalva dega. Vien iš spalvų matome, kad čia ne dujos. Ir atkreipkite dėmesį, virš namo saulė dding sprogsta. Aš išjungiau garsą, nes ten jie. Vyras su žmona komentuoja. Jie geltonos spalvos nemato iš sprogimo iš namo. Pažiūrėkit, į kairę atkreipkite dėmesį. Ir ar jūs žinot, kas taip gražiai dega? Jeigu domitės nelegaliais ginklais ir karu Ukrainoje arba Gazos sektoriui, tai yra panašiausiai fosforo bombas, bet ne, Lietuvoje to būti negali. Tačiau ESO jau paneigė, čia ne dujos. Žiūrėkit. Jūs atkreipi dėmesį, nei raudona, nei juodo į geltoną. Taip gražiai dega tik tai fosforo bombos. Oba. Nu tai ką, nu tai... Ką, Izraelis mūsų sąjungininkas. Mes aktyviai dalyvaujame kare prieš Hamasą. Galima kelti versiją tikslesnę, kokia čia islamistų grupuotė, čia greičiausiai Hamaso. Fejerverkas, sveikinimas Lietuvai. Dėl to Bilotaitės, Požėlos ir visų veidai tokie, o ne kitokie. Dar kartą atkreipkite dėmesį, kaip gražiai dega. Taip gražiai dega tik tai baltasis fosforas. Galit pasigūglinti greitai. Pažiūrėkit, oba, kaip gražiai dega. Šviesiai geltonai. Mums sakė, kad degė keistojo kaimyno butas, o mes dabar matome... Virš stogo sproksta, babakšt, oba, va, dudu, virš stogo, dadinkšt. O ne? Tai gal ne vienas buvo sprogimas, gal daugiau. Dadinkšt, žiūrėkit, dadinkšt, babinkšt, žiūrėkit, oba. Oba, opa, opa, va taip va. Oba, nu dar kartą pažiūrim. Oba, didinkšt geltonai. Aš šiandien jokių efektų nedarau. Didinkšt originalus video. Šviesiai geltona. Nu, kažkiek gerai baigti chemijos sustiprintai, ne? Nes, nu, skirtingos medžiagos skirtingai dega.